Sveiki, žaidimo balso fanai. Šiandieną pirmadienis ir skelbiu streamo anonsą. Šiandieną vakare 8 valandą aš žaisiu Dying Light The Following papildymą ir kviečiu kažkurį iš jūsų fanų prisijungti prie manęs ir sužaisti kooperatyvą. Taigi, jeigu turite Dying Light The Following, vakare būkite Steam'e 8 ir Stream'e 8. Streamas, kaip visą laiką, Twitch kanale mūsų vyksta, žaidimo balsas live. Taigi, kas turite Dying Light The Following, laukiu jūsų prisijungiant. Iki vakaro!